Labas, Elgi, sveiki visi. Izraelis ir Ukraina, nuo Ukrainos pradėm. Ja, Ukrainai, Ukrainas, jeigu sakyim taip, savaitės naujienos kaip ir neblogos. Nes rusiai kraujai susiprūvė, bet, bet apskritai paėmus yra blogai, išnai. Tai blogai jaučiau pusę metų kažkaip. Oi, nu taip, ir vači čia yra tas dalykas blogiausias, nu tiesa, aišku, pirmiausia, atėjo Dievka. Mhm. Tas mūsų polimas, jisai sakyčiau, desperatinis buvo. Ant Putina gimtadienio? Ne, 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 ne. Čia jiems jie reikėjo atitraukti Ukrainos paėgas iš, iš kitų frontų uh -huh. ruožų. Plus, matai, Vdievka, jinai pati yra įtvirtinta labai gerai dar nuo visų šitų. Taip. Dar nuo karo pradžios laikų, tai, sakykime taip, nuo viso karo pradžios laikų. Ja. Ir tai yra teritorija fronto, sakykime, fronto ruožas, kuriuo rusai per visus šitos pusantrų metų karo nepasistumėjo, na, sakykime, gal kokį šimtą metrų ar du šimtus metrų pasistumęs. Mhm. Tenai jie dėsimušai betoninių įtvirtinimų, suprant, grandinė yra ir, ir taškas. Ir tu nieko jam nepadarysi. Bet tai yra patievdievka, o ten yra flangai dar truputėlį toliau. Ravdėvka ten, jie dabar tokie kaip, na, nu, kaip koksai šašas išsikišęs, žinai. Nes tie patys flangai, jie, jie ten, na, nu, flangose ten rusai pasistumėjo kažkur taip į kilometrą pusantros, suprant, per visą šitą karą. Ir jie dabar sutelkė apie du pulkus mechanizuotų pėstininkų. Ir iš netyčiukų, tai yra, klinėčiai pražio apsojo. Mm -hmm. Stelkimą, o stelkta buvo daug šiaip jau kariuomenės. Čia Ukraino žvalgyba žiauriai pasišukšlido. Nes tokį stulkimą tiesiog privalu pamatyti. Mhm. Jams taigi kirtų iš abiejų pusių. Ir jeigu iš pietinės Avdyjevkos pusės, kur buvo ten tas polimas, nu, tai rusai ne kažką pasiekė, tai iš šiaurinės pusės, nu, ten pasistumė, nu... Pff. Ta, gal, pagal, šio, šio, sakama, pagal šio karo supratimus pasistumėjo daug, tai yra kelias kilometrus įsikirto, gal net, gal, gal net daugiau kaip, kaip kelias kilometrus. Ir ten jau pas jos buvo prasidėję, žinai, jau, jau, jau pergalingos relacijos, kad, va, mes čia, aš nežinau, katilas ten viską. Katilas nukirsim ir panašiai, panašiai. Nieko to nebuvo, ukrainiečiai pritraukė o, rezervus. Ašku, tai turėjo būti jiem labai sunku. Uh -huh. Ir tas dalykas, kad rusai tiek įsikirto iš abiejų pusių, vadinasi, tenai ukrainiečiai irgi kraujais nusiplovė prieš tai stabdydami. Bet paskui papaleido dronų tiesiog virtinę, pusartilleriją žinoma. Bet aš skaičiau tenai, na, yra suvestinė lentelė padaryta. O, tai yra rusų sunaikintos technikos prie VDF-kos ir ka, kas sunaikino. Tai dronai, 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 dronai. Dronai, uh -huh. dronai išmušė. Pilnai, pilno sąstato. O jeigu skaičiuojant techniką, tankai, pėsninkų kovos mašinos, baterai, artilerijos savaigės pabūklai, tenai kiti pagalbiniai, tai pilno sąstato mechanizuota bataliono taktinė grupė iš iš išmušė dronai. Mhm. Nu, čia ten, ten skerinės buvo kapitalinės, suprantate. Rusai bandė atakuoti. Sakyčiau, na, jau, jau tokia šiam kariai, jau kaip ir pasenusi taktika, tai yra masinė šarvočių tankų ataka. Čia lygiai taip pat, kai, kaip tai buvo savo laikų prie Vukleado, lygiai taip pat, kaip buvo kruiniečių polimų pradžioje, kai kai irgi ten tankų kolonas taškė. Aš nežinau, čia ar, ar, ar toks įsakymas Rusam buvo duotas, ar, ar jie manė, kad iš netišiukų žinai, jam pavyks, ar buvo jie tikrai tikėjosi. Tai kad pas ukrainiečius nėra o, tenai tų daugas loksnių tvirtinimų grandinės. Čia, čia ukrainiečių šiaip jau bėda nuo pat karo pradžios. Jie nestato atsarginių tvirtinimų. Na, bet rusai puolė koloną ir tas kolonas ištaškė. Švariai. Ir dabar jau, o, kada čia prasidėjo, tai dar praeitą savaitę kažkur tai, bet dabar jau viskas nutydo. Lygiai taip pat buvo pakankamai stiprus polimas Kupensko fronte. Ir ten irgi rusai šiek tiek pasistumė, bet ten irgi vėlgi viskas įstrigo. Bet yra kitas blogas dalykas. Prie, tiek, dabar jau iniciatyvą laiko rusai. Ar jau kuris laikas laiko iniciatyvą? Ukrainiečių polimas prie Bakhmoto yra akivaizdžiai įstrigęs. O apie polimą Zaporizhzhijos frontį iš visko jau kurį laiką tylų. Aš taip suprantu, kad arba išsisėmė rezervai normalūs, arba tiesiog Ukrainiečių generolai suvokė, jog... Ne, aš manau, kad antras variantas. Ko gero taip. Nutikėkime, kad, ta kad, kad reikia kitų priemonių sulaukti. Gal 16, panašiai. Žinai, čia šią savaitę buvo du intervai Ukrainos žiniasklaidai. Pirmiausia, tai Budanovo, mhm. kuris dabar yra perėmęs arestovečiaus pareigas. Ir tai ar ten murkinčių balsų, žinai, ten pasako, kaip viskas bus rūksam blogai. Bet dabar jau jisai irgi pasitaisė, kad, na, nu, aš galbūt iškaip per daug optimistiškai čia mes planavom. Bet maždaug mūsų visas polimas atsilieka nuo 6 iki 9 mėnesių, nu, pagal grafiką, kai vis buvo sudaryta. Čionai. Ir pa, kalbėjo tas irgi prezidento tas, o aš vis painioju, beros administracijos vadovas Padoleka, mhm. nu, tai jisai išvis leptelėjo, kad nu, maždaug, kad mūsų polimas neįs pagal grafiką, tai mes žinojom dar pernai uh, rudenį. Nu, tai iš karto per Ukrainos kariškiui į visus telegramus nuvilnėti, blemba. Tai vadinasi, žinojo, kad mes neturim priemonių polimui normaliam. Ir jie vis tiek mūsų šitą gegužę pavarėjo į tąką. Nu, Podaliakas, suprantys, ten tai diversantas yra kažkoks tai. Nes kai jisai pasako, ką nori, žinai, tai... Bet, žinai, bet kita vertus, aš pilnai tikiu, jisai pasakė tiesybę. Ir o, aš jau tada turėjau, turėjau įtarimą, kad polimas buvo pradėtas ne todėl, kad buvo pilnai pasirenkta. O matau, dėl to, kad iš vienos pusės buvo spaudimas iš amerikiečių ir kitų pulti, nes mes jums davėm viską, ko, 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 ko jūs iš mūsų prašėte. Antras dalykas - NATO sametas Vilniuje ir ukrainiečiai tikėjosi iki sameto pralaužti frontą, aš nekatėm, kad čia gerai pasirodytų. Nė vienas, nė kitas dalykas nepavyko ir... O paskui matys stabdyti polimą bolia be fasonas politiškai. Aš apskritai esu smarkiai... Nusivylęs šiuo požiūriu, mašitinu, Zelenskiu. Mhm. Nes tik po karo pirmoj pusėje. Zelenskas labai akivaizdžiai visiškai nesikišo į karinio planavimo reikalus. Mhm. Ir atrišo rankas Zalužnui ir tai lėmė didelę dalim suprantį visas pergalės ir prie Kyjevo, ir prie Kharkivų. Bet paskui, kai po pergalės prie Kharkivų iš vienos pusės, iš kitos pusės, kai prasidėjo o, tas gan sėkmingas mūsų polimas, iš pradžių Lisičianskis ir Radonėskė, paskui prie Bakhmoto. Ir tada Zelenskas jau pradėjo daryti politinius pareiškimus maždaug. Fortecija Bakhmut, mes čia, žinai, ją į atlaikysim, bet kurią kainą, davai grūst visus tenai suprantį laikyti, stabdyti. Dabar jisai, o, irgi tenai buvo tie pažadai, žinai, maždaug, kad buvo, vos nekryjime būsim. Dabar jisai aiškina, kad mes būtinai užimsim tokmaką. Uh -huh. Blembaik, to tokmako dar trys gynybos linijos. Nes suprantu, tai jau nekalbant, o to, kad jisai pats yra įtvirtintas. Uh -huh. Bet žinai, kai prezidentas sako, tai generolas Sirskis, sako, jie valži, žinai, ir pirmin. Nes Bakhmutas irgi an Sirskio kabo. Na nu, ir, ir, ir žinai, kada, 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 kada kariuomenė reikia įti ataka pagal politikų norus, tai paprastai nieko gero iš to nebūna. O mes turim tokį vaizdą ir vakarai irgi akivaizdžiai yra stipriai nusivylę. Štais dalykais, va, šią savaitę irgi išėjo šitas, yra Amerikoje tas uh, CSCI, ten, viduržodžiu, strateginių ir saugumo studijų centras. Toksai brimtas fengtankas, mhm. tai jisai padarė iš tiesą uh, tyrimą, mhm. maždaug kodėl ukrainiečių polimas vyksta taip lietai, ar čia yra maždaug ar čia, um, ar čia labai blogai, čia taip ir turėtų būti. Šiandien. Na, iš esmės turbūt sakysiu, kad visas tekstas, tenai 17-18 puslapių su lentelėmi ir žemėlė, tai žinai, iš esmės pavyzdžių taip vartimas aš gaičiu. Mhm. Tai yra aiškinama, kad tu, tenai, nu, jie pavyzdžiui įma.